pertrauką daug kas nepavyko. Nepavyko pirmi du keliniai, prastai gynėmės, prastai jom iš užtvarų, gal daug tokių metimų pusiau laisvų, bet aišku, Neptūnas neblogai šiandien pataikė. O jie taip apibendrint, tai klaidų beveik 10 daugiau padarė. Ir labai skurdus jau šiandien buvo atsarginių sulelio indėlis, kaip Neptūnas turėjo iš to 45 taškus, mes 16. Tai kažkaip tai tų resursų šiandien nebuvo iš kažkur tai ištraukti, kad produktyviai žaidėjai sužaistų. Mindaugas Lukauskis per pusantrą kelnį įmetė 20 taškų, vienas praktiškai traukė pirmąjį rungtynių dalyje Dzūkiją. Ar jūs dar stebina toks veterano žaidimas? Mane ne. Tai jau laikas nustos stebėtis, kad visi stebėsi po kiekvieno rungtynių, jis žaidžia gerai, jis tempia komandą ir patarčiau kitiems žaidėjams šiek tiek susimastyti apie savo sportinę formą, žiūrint į Mindaugą. Atrodo, Artūras Jomantas su Patromo sunkiai įsivažiuoja. Kokia jo situacija ir kaip jums sekasi treniruotėse? Kaip sekasi? Vis tiek tas atsistatymas normalus, kad normaliai eiti kondiciją užima laiko. Kažkiek tai užims dar laiko, kaip įsivaizduoju. Per savaitę ar per dvi nepasiruoši taip greitai. Šiandien turėjote Ranitavičiaus, kokia jo situacija? Jis šiandien naktį blogai pasijautė, serga. O kas jam ten atsitiko, kol kas neturiu informacijos, bet šiandien tik tai iš ryto sužinojo. Justas Furmanavičius, Mindaugas Lukauskis, Niukirka, didžiąją dalį laiko ant parketo leidžia. Ar neatrodo, kad trūksta atsarginių žaidėjų salelė padesnė ir rinkoje nesidairate papildomą? Rinkoje nesidairome. Turi žaisti tie, kurie esą komandai. Nes tada kam jie yra paimti komandą, kaip aš suprantu. O žaidžia daug dėl to, kad gerai žaidžia, dėl to, kad yra visokių priežasčių. Mes visą laiką stengiamės išeiti nugalėti. Jeigu jaučiame, kad kažkiek galim užsikabinti rungtynėse už rezultatą, ar ten vedame, nu nėra tikslo ten paimti keitalios žaidėjus, kurie žaidžia ir išleist. Mes žais galim su bėlėko, bet neaišku, ar mes galim laimėti su bėlėkuriais žaidėjais. Jie yra pagrindiniai žaidėjai, daug žaidžia. Aš manau, tu nepadarėm tokių klaidų gynybai, kurias darėm pirmai pusė. Na, kaip jeigu pati pradžia rungtynių, pradėjom nuo klaidos, puolime, nesportinė pražanga ir pražanga ties Lukauskiu, ties Tritaškiu. Tai antroji pusė tokių klaidų mes nedarėm. Tokių. Ir čia vienas iš, manau, pagrindinių dalykų buvo, ką ir kalbėjom, kad tai yra komanda, kuri tam ankstyvam žaidime, jie ten apie 12% jų žaidimo turi, kur yra aukščiausias procentas jų. Kad mes privalom sustabdyti jų greitą puolimą, tą padės sustabdyti mažas mūsų klaidų kiekis. Tai tas pirmas pavyzdys, manau, buvo labai geras rungtynėse, kas atsitinka su jais žaidžiant, jeigu tu padarai klaidą, tai tos 9 klaidos, okei. Ten dar kai kurios tokios, kuriam galima gyventi, tai čia, manau, čia pagrindinis dalykas. Ir aišku, skaičiai 12-15, tai, manau, tai yra pavyzdinė gynyba. Mindaugas Lukauskis per pusantrą kelnį įmetė 20 taškų, tačiau liko tik tais 4, įmetė baigė su 24. Kiek jūs stebina dar toks 42 veterano žaidimas ir kas buvo pagrindinis akcentas, kad po to nebeleidot jam taip siautyti? Nu, Mindė yra kaip tas geras vynas. Kaip geras vynas, tikrai. Iš jo tu neatimsi patirties sprendimų prieimime. Tai yra teina su sužaistų rungtynių ir minučių kiekiu. Prisiminkim, kad tai žaidėjas, kuris žaidė aukščiausiame lygyje ir klubinėm krepšinėje ir rinktinėje. Tai nu, čia parodo jo profesionalumą. Manau, yra labai gerai turėti tokį žaidėją šalia jaunų, kad matytų, ant kiek profesionalas jis yra. O Mūsų klaidos buvo pirmiausiai, kad darėm pražangas metimo metu, jie metant į krepšį, jisai pirmai pusė 10 baudų metė. Tai akcentavom, kad mes negalim jo siūsti prie baudų metimo linijos ir jau antram ketvirtyje jau jogis išėjęs tikrai tą davė tą kontakto lygį geresnį, nes mes truputį leidom per lengvai jam judėti be kamalių. Tai čia tas kontakto lygis buvo pakeltas ir tai suveikė. Šiandien Aizė Bontonas sužaidė savo geriausias rungtynės Neptūne. Kokį įspūdį palieka treniruotėse ir ar tikitės, kad dar gali geriau atrodyti?
Ne, nu, pas mūsų situacija yra nu, tokia žygiui gavus traumą čiurnos, kur mes kol kas nežinome. Faktas, sakysiu ir man, pasakysiu ir man, buvo tikrai nu, daug tokių nežinomųjų ir tokio gal ir truputį neramų prieš rungtynės, nes Matas ir Aizekas buvo dviese, kurie nepatyrė į žaidėjai, vienas Rūkis, kitas nežaidės tiek daug minučių šitam lygyje, kaip jie susidoro su tą rolę. Tai tikrai galiu abu tik tai pagirti, jie darė tai, apie ką mes ir kalbėjom treniruotėse, ką žaisti. Svarbiausia, kad įeidavo su kamuliu ten, kur mes norime, tiek perdavimo, tiek patys atakuoti. Aizekas yra tikrai talentingas vaikis, galintis padaryti tikrai nemažai dalykų. Ir man labai patinka jo žmogiškos tos savybės, jisai noriai klausosi, su juo ir video individualiai pažiūrim ir aš matau, tarkim, progresą, kurį jisai daro. Tai, kaip sakau, pirmiausiai norim išsiaiškinti, kokią situaciją su žygiu ir turėsim tą atsakymą, žiūrėsime tada toliau. Klaipėda jau esate beveik 2 savaitės, ką dabar labiausiai akcentuojate treniruotėse? Labiausiai noriu, kad treniruotėse būtų visi žmonės ir šitam pasiruošime irgi buvo taip, kad neturėjom 3 arba 2 žmonių dėl mažesnių ar didesnių kažkokių tai, nu, traumelių, tai labiausiai noriu to treniruočių proceso tokio sklandaus, kad galėtume ruoštis rungtynėm, negalvodami, kaip mes turim išsiversti iš tokių keblių situacijų. Tai man labai patinka komanda, jos darbas, mentalitetas, tikrai, nu, jie gyvena krepšiniu, tikrai labai gerai treniruojasi, tikrai įsiklauso į dalykus ir tikiuosi, tai tęsim. Ar galima tikėtis po naujų metų papildymų ir kuriuose vietose jūs matytumėt, kad reiktų sustiprinti sudėtį? Čia, manau, turėsim pokalbį mes su klubo vadovybė, kad tą tokį vieningą, kad tokį priimti tą sprendimą, nes nėra aiški situacija dar kol kas dėl kaip, nu, finansų, tai tiesiai šviesiai pasakius ir čia žiūrėsim. Jeigu bus galimybė, tada taip ieškosim, jeigu ne, žaisim tą komandą, kurią esame. Rungtynių pabaigoje buvo užfiksuotas toks keistas epizodas, po praktiškai praėjus 10 žaidybinio laiko buvo atimti iš jūsų 2 taškai, nes trečiajame kelinėje pasirodo buvo neteisingai užfiksuoti. Ar per karjerą jūsų buvo prieš tai kažkas panašaus tokio? Kad... Ne, nebuvo. Jeigu tai teisėjai tai pamatė, nes labai užtikrintai atėjus pasakė, kad negali būti, skaičius buvo toksai, o jūs įmetė tiek. Tai... Manęs paklausė. Kaip? Manęs paklausė. Aš atimiau 2 taškus. Taip, iš mūsų? Jo. Supratau, tai negerai tada. Bet ne, teisėjai tikrai, aš manau, jeigu yra galimybės, tai tą reikia ir daryti, ir okei, nuėjau, pažiūrėjau, padarė, aš visada esu už teisybę, o ne kažkokius, tai kad ir gal ir tau naudinga kažkokia maža apgavystė.